82 laida Kuperio egzamino starte. Dėmesio, marš! Ir aš tūzantį kartų sakiau savo draugui, mes geri, mes galingi, mes šiandien laimėsim, jis sakė nevelnio. Ir aš tūkstantį kartų buvo teisus, bet geriau negyvent, negu visai netikėt, yeah. Nenuleidžiam galvos, net jeigu mums nesiseka, 9 kartus iš eilės, ir mes neištų, kur pralaimi dar nenu. Jei žaidi tik šachmatais ar vadartais, juk būna, kad kartais lieki vienas... Pavyko įveikti. Četvirtą nedekansą. Tai beveik ir reiškia beveik 2 kilometrai. Sveikinam, čempionė. Beveik 2 kilometrai. Kiek pavyko ratelių padaryti? Beveik 4. Tai 1600 beveik metrų. Beveik. Sveikinu. Na, kokie jūsų rezultatai? 350. Kiek? Toks pat 350. Aha. Mano 3 ratai su pusė ir dar 50. Sveikinu. Sunku. Bet gerai. Smagu. Smagu. Labai gera. Nu ir sunku ir smagu. Очень хорошо, хочется еще приехать. А дали мотик отвиксите? Да. И типа сематиму.